gyvenu sveikai. Sveiki gyvi brangų žinių radio klausytojai, prie mikrofono Neringa Prasauskienė. Gal ir patys kartais pamastote, kaip būtų gerai, jei kūnas paklustų jums ir galėtumėte dirbti be nuovargio, be paliovos. Būtumėte gražus, madingi, stiprus ir trauktumėte kitų dėmesį. Ir tikriausiai pasidaro pikta, kai kava nepadeda nuslapinti miego poreikio, kai kūnas reikalauja kitokio maisto, kai nepakeliate tiek svarmenų, kiek norėtumėte. Atkreipę dėmesį į savo santykį su kūnu, tikriausiai pastebėsite, koks jis yra pavargęs nuo jūsų pačių kovos su savimi. Kaip suprasti, ar turiu ryšį su savo kūnu? Šia tema šiandien mes kalbėsime su šios laidos viešne, kūno ir judesio psichologe Kamile Pundziūte. Sveiki, Kamile. Labą dieną. Patiko įžanga, ne? Labai patiko, tiesiai į dešimtuką. Mačiau, kad jau noris įsiterpti ir komentuoti, nes ir čia, ir čia, ir čia turiu ką pasakyti. Viską mes laidos eigoje būtinai išklausim. O na, pradėkim nuo to, kad aš bent jau save, taip ar ne, pergavojant, prisimenant, galvoju, kad ilgą gyvenimo dalį iš tikrųjų nelabai kreipdavau dėmesio į kūną, tol, kol jisai nesuskausdavo, kol nekildamo jame kažkoks diskomforto jausmas. Ir pagavau save gyvenant galvoje, ar ne? Tiesiog man mastai, mintį į mintį, ten kažką. O ką reiškia iš tikrųjų gyventi su meile ir harmonija kūne? Ne tik galvoje. Gyventi su meile ir harmonija kūne yra nuolat rūpintis savo kūnu, nuolat rūpintis savimi. Ir pirmas žingsnis, aš iš tiesų vis daugiau sutinku žmonių, kurie sako, žinai, aš galvojau, kad labai gerai pažįstu save, bet pasirodo, kad ne. Nes kai aš stresuoju, man atrodo, kad aš esu rami, bet mano kūnas yra išbertas, pavyzdžiui. Tai iš ties mes ne visada gerai pažįstame savo kūną, nes nedaug skiriame laiko praktikuoti savo kūno pajautimą. Ir tai yra labai paprastas iš tiesų dalykas, nes kūnas yra visą laiką čia su manimi. Bet dažnai iš tiesų galvą prikemšame visų tų dalykų, ką reikėtų daryti, kaip norėčiau, turim daug reikalavimų kūnui ir kūnas būna griežtas mokytojas, kai jam nepatinka, jisai duoda žinoti apie save, kokį nors simptomą, kokį nors traumą, kokį nors chronišką skausmą galbūt išmeta. Ir tai būna kūno signalas, kad jau nebegalima ilgiau nekreipti dėmesio. Bet tai vėlgi galima daryti nuolatos, kaip rytinę mankštą. Nuolat daryti, taip galima nuolat gilintis į savo kūną, klausyti. Yra praktikos skirtos tam, kad mes geriau išgirstumėm savo kūną, kad susipažintumėm geriau su savo kūnu. O kodėl tai svarbu? Aš žinau, kad na, tu kaip kūno psichologė mokai to, ar ne? Mhm. Kodėl tai yra svarbu? Gal kol neskauda ir ten gera, kur tą dėmesį nukreipti. Jo visada kažkam trūksta. Taip. O čia dar savo kūnui. Mums turbūt visiems yra tai buvę, kad iš tiesų pradedam pažinti save tik tada, kai kažką skauda. Ir vienam tokiam skausme aš supratau, kad gal tai nėra visiškai teisinga. Aš gal nenorėčiau, kad į mane nekreiptų žmonės dėmesio tol, kol aš nepradėsiu isteriškai rėkti. Tai yra pagarba sau. Man kūno praktikos ir pažinimas savo kūno yra pagarba sau. Ir tie patys kūno simptomai, išgirdimas jų yra susijęs su tuo, kad aš turiu elgtis su savimi taip, kaip norėčiau, kad kiti su manim elgtųsi. Mhm. Ir tai yra sveikatos pagrindas. Man atrodo, kad visi, kas nori gyventi sveikai, kas nori prisimti atsakomybę už savo sveikatą, ir kas nori sustabdyti skausmą ar ligą prieš jai atsirandant, gali imtis tokių iš tiesų labai malonių prevencinių priemonių.
Apie jas mes dar palaikykim intrigą, būtinai pakalbėsim, kokios tos priemonės ir kaip žmonės praktiškai ar ne gali išnaudoti visą šitą mūsų pokalbį. O dabar pakalbėkim na, bendrai, kas tai yra kūno psichologija, ar ne? Mes dažnai girdim psichologiją, psichologas arba, na, va, štai studijuoju psichologiją, toks kaip terminas. O kūno psichologija? Kuo jis skiriasi nuo tik mūsų ar nesubtilesnio to kūno psichikos nagrinėjimo, nuo mūsų viso jausminio, emocinio pasaulio, kaip visa tai apsijungia, kaip tai suskamba kūne? Iš tiesų, kūno psichologija yra tokia pakankamai nauja psichologijos sritis. Ir man asmeniškai ji žavinga yra tuo, kad ji jungia mūsų modernų vakarietišką požiūrį į mokslą. Ir tą seną rytietišką išmintį apie tai, kas iš tiesų yra kūnas ir sveikata. Tai kūno psichologija yra tas rytis, kur susitinka šios dvi moderni ir tas iš senų senovės dvi išmintis. Ir jų tas bendras toksai šokis ir interakcija pagimdo va, kūno psichologiją. Aš sakyčiau, kad tai yra somatikos mokslus rytis visų pirma, o somatika yra turbūt daugam nelabai pažįstamas žodis, teoriškai, bet praktiškai gerai žinomas. Tai jeigu mes mokykloje mokomės anatomijos per biologijos pamokas ir žinom, iš ko sudarytas kūnas, kokios skirtingos kūno sistemos yra, tai somatika yra ta mokslo sritis, kuri tyrinėja subjektyvų kūno pajautimą. Tai reiškia, tyrinėja tai, kaip aš jaučiu savo kūną. Ar tai reiškia, kad kiekvienas mes jį jaučiam skirtingai? Sunku palyginti. Už tai mokslas dažnai į tos subjektyvius patyrimus žiūrėdavo tai primerkęs akis. Nes kaip gali palyginti vieną ir kito žmogaus patyrimus? Tačiau, kai, manau, šiais laikais, kai komunikacijos galimybės yra beribės, galima vėlgi vesti naujas tendencijas iš subjektyvių žmonių pojūčių, subjektyvių žmonių patirčių, jų kūno ir iš to atsiranda štai tos naujos mokslo sritis, kurios iš esmės yra senos kaip gyvenimas. Na gerai, ir tu esi, na vis tiek išmanai ar ne keletą kalbų, tai čia tiesiog pagal nutilėjimą visiems aišku, ar ne, šio laikiniam pasaulyje gyvenant, bet išmanai dar ir dar vieną kalbą, judesio kalbą. Visų pirma, kūno apie kalbą. Kūno, judesio kalbą, taip ar ne? Taip. Ir kokia ta kalba yra? Kokie yra jo žodžiai, kokie yra jo skiemės, raidės? Kaip sužinai, ką pasakoja kūnas? Kartais man atrodo, kad mes gyvename toj realybė, kurioje mes gyvename, yra tokia plokščia, tarsi būtų dviejų dimensijų. Ir po tą plokštumą žemyn yra visi išminties klodai, kuriuos galima pasiekti per kūną. Tai yra iš tiesų labai paprasta. Galima užmerkti akis, gali pabandyti užmerkti akis. Dabar prieš kameras truputėlį pailsėsiu čia. Pajausti, kaip tavo kūnas įkvepia, kaip oras išeina iš tavo kūno. Gali pajausti žemės trauką, gali pajausti savo kūno poziciją. Kaip tu sėdi, kaip tavo kūnas susitinka žemės trauką. Ar tu sėdi, ar tu stovi, ar eini, kaip tu eini, koks yra tas judesys. Gali išgirsti tuos visus garsus, kurie yra už šito pokalbio, kurio klausosi dabar klausytojai. Gali pamatyti tuos dalykus, kurių paprastai nemato tavo akis. Toje aplinkoje, kur tu esi kiekvieną dieną, tu kas kart gali rasti kažką, ko anksčiau nepastebėjai. Tai visa šita informacija, jeigu leidi savo taip va, nugrimsti į kūno pojūčius, tave atveda į čia ir dabar. Į tokią būseną, nuo kurios iš tiesų prasideda kūno patyrimas. Kūno patyrimas ir savęs pažinimas. Tai čia yra tos kūno kalbos ABC. Mane kūno kalba visada labai žavėdavo, bet kartu mane erzindavo tos knygos, kurios pakankamai bukai sakydavo, kad jeigu žmogus sukryžiavęs rankas, vadinasi, jam neįdomu, ką tu kalbi. Ir man atrodavo, kad čia nėra pilna tiesa.
Ir iš tiesų tai nėra pilna tiesa, dėl to, kad kūno kalba yra tokia įvairialypė ir tokia begalinė ir joje tiek daug gilumos ir kiekvienam žmogui jinai kalba taip autentiškai, kad iš tiesų galima nubrėžti tam tikras bendras linijas, bet jos lieka tokios pakankamai lėkštos. Tai kūno kalba yra turbūt mano pati įspūdingiausia mokytasi kalba. Ir kūno kalba, aišku, reiškiasi per judesį. Jeigu mes galvojame mintimis, tai taip kūnas reiškiasi judesiais. Jeigu mūsų kalboje yra žodis, tai kūno kalboje yra poza, tarkim. Ir šita paralelė iš tiesų yra, turi labai daug prasmės man darbe su kūnų ir judesio terapija. Pakalbėkim apie būtent tą terapinę judesio arba mūsų kūno išraiškos pusę. Kokie jie yra? Kaip ją atskleisti? Kaip ją įprasminti mūsų gyvenime? Jeigu mes jau pradedam ar ne, pradėjom kalbėti apie tai, kad pirmiausia reikia išgirsti, dėmesio sugrįžti į save. O kas toliau? Toliau, kai nurimsti per iš tų dalykų, kurios tu minėjai laidos pradžioje, iš tų dalykų, kurios reikia padaryti, iš tų dalykų, kurios norim, turim, privalom, per tai, ką aš bandžiau pristatyti, per kūno pojūčius, per tą būseną čia ir dabar, ateini į tokią akistatą su savimi, kuri ne visada gali būti maloni, bet jinai yra labai nuoširdi. Tai yra vieta, kur tu susitinki savo skausmą, susitinki savo džiaugsmą ir tai yra vieta, kur tu iš tiesų atverti tą savo išminties knygą ir pradedi skaityti viską, kas ten yra parašyta. Ir kai atsiduri tame sąmoningume visko, kas yra tavo kūne, tada tau pasidaro labai aišku, ką tu nori keisti, su kuo nori atsisveikinti, ką nori kurti. Ir tai iš tiesų yra toksai procesas, kuris reikalauja daug jėgų dėl to, kad turi išgyventi dalykus, kuriuos anksčiau atidėjai, dalykus, kurie galbūt dėl to, kad buvo atidėti, pavirto chroniškų skausmų arba simptomų arba kokiu kitu nepatogumu. Ir dažnai užtrunka laiko išklausyti savo kūną nuo pradžių iki galo, taip kaip kiekvienas norėtumėm būti išklausytas. Bet kai tai yra padaryta, tada pasidaro labai aišku, ką turi daryti toliau. O toliau yra įspūdinga kūryba. Gyvenimo kūryba. O kaip prakalbinti savo kūną? Kaip, jeigu ilgus metus jo nesiklausai, ar ne? Jeigu ignoravai jį, arba tiesiog numalšindavai kažkokius bandymus jo su tavimi kalbėtis įvairiais medikamentais, priemonėm, tiesiog ignoravimu. Kaip pradėti jį pamažu kalbinti, judinti? Aš, na, įsivaizduoju, kad judesys, jeigu jis sveikatinantis, turėtų būti malonus. Ir laikui bėgant turėtų vis tiek kažkaip natapti įpročiu. Iš tiesų, kūno terapija yra švelnioji terapija. Mes būtent integruotoje kūno ir judesio terapijoje, kurios aš atstovė su, mes dirbame labai atsargiai ir dirbame visada pasitelkdami resursus. Už tai sakau, kad tas darbas yra ir tos praktikos yra labai malonios. Ir stengiamės niekada nestumti žmogaus ten toliau už tos ribos, kurį jį gąsdina. Bet iš tiesų, norint siekti pokyčių, reikia tais paribiais pasivaikščioti. Reikia pasivaikščioti paribiais ir tą ribą vis tolinti toliau. Ir labai po truputį tokiais žingsniais, kokius gali žengti šiandien. Tokia galbūt metafora, kurią skaičiau vienoje knygoje, yra, kad su savo kūnu ir su savo kūno simptomais reikia elgtis taip, kaip su tokiu baukščiu gyvūnėliu, kuris iškiša nosį iš miško. Jeigu tu pulsi visas susižavėjęs ar visas iš smalsumo, tai tas gyvūnėlis tiesiog pasislėps.
Arba jeigu išsigąsi, žinoma. Tai yra toks labai kantrus, labai subtilus ir labai, labai lėtas darbas, nuolat atsiremiant į resursus, kurių mes irgi turime kūne be galo daug. Mhm. Ir ta problema iš tiesų, kadangi mes turime kas savaitę, yra tokia bendruomenė. Aš sakyčiau, išdrįsusi šokti laisvai žmonių bendruomenė, kuri vadinasi šokių gentis. Ir mes kiekvieną penktadienį turime šokio erdvę, tokį renginį, kuriame susitinkame šokti. Ir tai yra mano pasiūlymas kiekvienam žmogui, nesvarbu jaunas ar vyresnis žmogus ar vaikas, visi ateina pas mus, duoti savo kūnui šansą prabilti. Ir esu girdėjusi daugybę kartų, kad pirmas dalykas, ką turi žmogus padaryti, tai peržengti savyje tokį baimę slengsti. Kodėl sakau, išdrįsusi šokti drąsių žmonių, čia bendruomenė yra dėl to, kad drąsus žmogus yra ne tas, kuris nebijo, tas, kuris nugali savo baimę. Ir ta baimė iš tiesų kiekvienam žmogui yra labai panaši. Viena iš mūsų praktikų yra užsimerkti ir sugrįžti kūno pojūčius ir ieškoti kūne impulsų judesiui. Kad ne aš darau judesį, bet tarsi kūnas daro judesį, o aš tiesiog stebiu, ką kūnas daro. Ir kai mes pradedam tą daryti, užsimerkę, tie žmonės, kurie ateina pirmą kartą, labai dažnai turi tokį vidui šnekantį balsą, kuris sako, o įdomu, čia visi užsimerkė, o ką jeigu jie visi atsimerkė, žiūri į mane, o ką jeigu ten taip ir naip. Tai čia yra toks vidinis kritikas arba vidinis vertintojas, kuris mus nuolat prilaiko nuo tų sąmoningumo praktikų. Jisai kartais gali visai įsisiautyti, būti piktas, sakyti, čia iš viso nesąmonė, čia iš vis nemokslas, čia iš viso ne. Gali būti toks neigintis. Bet tai turbūt yra žingsnis, kurį kiekvienas žmogus turi žengti. Ir ta maža sistema, to vidinio kritiko, jinai netgi yra kartais naudinga, jinai žmogą apsaugo nuo neadekvataus elgesio visuomenėje. Tačiau svarbu yra turėti tas vietas, aplinkas, kurioje iš tiesų, kuriuose galime leisti savo judėti laisvai. Ir tą labai dažnai žmonės daro vieni namuose, kai niekas nemato. Bet tai yra daug smagiau daryti kartu su tai žmonėm, kurie išdryso šokti. Tai toks yra mano galbūt misija, kviečiant žmonės susitikti save. Ir tai nėra nei ligoninė, nei iš tiesų, tai nėra nei terapija, tai yra tiesiog smalsiems žmonėms, arba tiems žmonėms, kurie nori, kad kažkas keistųsi gyvenime, susitikimas ir bandymas taip žengti tos žingsnius po truputį. Čia, Kamilė, mes akimirkai steptelkim, aš klausytojams noriu priminti, nes tikiu, kad jie sukluso ir galvo, kas čia šneka, kas, tikiuosi pakartos, aš dabar tą ir padarysiu. Primenu, kad mes kalbame su kūno ir judesio psichologe, sąmoningo judėjimo praktike, Kamilė Pundziūtė. Kamilė, klausant tavęs, man jie rezonuoja vienas prisiminimas. Aš pamenu kartą, mano labai artimo žmogus sunkiai sirgo. Ir jau buvo paskutinės savaitės jau likusios ir aš tuo metu lankiau šiuolaikinio šokio užsiėmimus pas vieną taip pat šokio ir terapijos asociacijai priklausantį žmogų. Ir po kokių 10 minučių kas kart pamokoj, mano skruostais pradėdavo ristis ašaros. Nors mes tiesiog judėdom, gi nieko, niekas neprieidavo ten. Ar ne, psichologinių konsultacijų nevesdavo, nesakydavo, čia dabar tu atsipalaiduok, leisk savo būti ir taip toliau. Ir aš negirdėjus niekada jokios teorijos apie tai nesuprasdau, kas darosi. Aš kur viskas reikia, čia aš kitiem trukdau, o mokytoja tiesiog prieidavo ir sakydavo, viskas gerai, gali toliau šokti, viskas gerai. Ir taip daug kartų. Ir tik po ilgo laiko aš supratau, kad mano kūnas, reiškia, būdavo kaip talpikla, viską kaupianti savyje. Ar tai yra tiesa, kad mūsų kūnas viską kaupia nuo pat gimimo, jame yra visos mūsų patirtis, visos mūsų emocijos, visi mūsų lūkesčiai, viskas ten yra. Ir reikia kažkada atidaryti duris ir leisti visam tam išeiti.
Mes visi labai skirtingai atrodom, visų pirma. Nerasi dviejų vienodų žmonių. Netgi tie, kurie yra genetiškai identiški, vis tiek gyvenimo tėkmiai tampa skirtingi. Tai būtent ir reiškia, kad mes per gyvenimą kaupiam tas patirtis ir formuojamės dėl kiekvieno įvykio, vis kažkas mūsų kūne nutinka. Ir kartu vat, tavo pasakojimas man primena, kad kūnas yra linkęs gydyti save. Kai įsipjauni pirštą, tas pirštas per savaitę užgyja. Ir jeigu kas nors tau nutinka, psichologiškai taip pat, jeigu tu palaikai geras sąlygas, tai visos tos traumos užgyja. Geros sąlygos, man vis tenka susidurti, kad per laisvą šokį ir per laisvą judesį kūnas tiesiog mėgsta susikurti savo geras sąlygas sveikti. Ir tiesa, kad dažnai šokant, va tam pačiam šokio procese, tuose pačiuose mūsų šokio erdvėse, po to, kai nutildai savyje tą besipriešinantį ir bijantį kontrolierių, tada žmonės paprastai patiria tokią tobulą tylą, atrodo, nutilo protas, mintis sustoja, tas nuolatinė minčių tėkmė. Ir ten iš tos tylos tada ima kilti tai, kas dabar yra svarbiausia. Ir dažnai žmonės pasakoja, kad per tą valandą su pusę šokio, kurią mes skiriam, laisvam visiškai judėjimui, jie nukeliauja į praeitį, nukeliauja į ateitį, susitinka su žmonėm, pergyvena kažkokias situacijas, išsprendžia kokias nors mysles, sugalvoja, sukuria kažką, ką reikia sukurti, sugalvoja bakalaurinio temą ar dar kažką. Tai yra iš tiesų nuostabu, kaip sukūrus atitinkamas sąlygas, kūnas tiesiog pradeda sakyti, ko dabar reikia ir lengvėja. Po to viso proceso, kai kiekvienas šokio erdvės dalyvis, kiekvienas šokėjas nueina savo keliais, patiria tą savo kelionę, jie visi sugrįžta tokie gyvi ir tokie pilni energijos ir žinantis, ką daryti, išmintingi ir mylintis vieni kitus, kad mes po šokio erdvės, tarkime, sėdime visi ratu ir jaučiamės kaip geriausi draugai su tai žmonėm, kuriuos matom pirmą kartą, pavyzdžiui. Ir kartais būna, kad sėdim, tylim ir niekas nenori niekur eiti. Arba žmonės kartais sako, kad išėjau iš šokio erdvės ir vėl norėjau apkabinti savo tėvus, savo brolius, seseris arba savo mylimąją. Dėl to, kad tiesiog tampa lengviau. O kokiu būdu judesys apjungia tą amžiną ratą? Mintis, emocijos ir kūnas. Kaip čia viskas yra taip susiję? Mhm. Atrodo, tokios atskiri dalykai. Jeigu skauda kūną, mes einam pas vienus gydytojus. Skauda kažkur ar ne kitur, kur nesuprantam. Nerimas kyla dar kažkas ar ne tos skausmų išaiškos. Vėl siunčia mus visai kitur. O čia tu kalbi apie viską. Toks viskas viename. Man patinka matyti žmogų kaip monetą. Ir viena monetos pusė yra mintis, o kita arba protas, mūsų galvos veikla, o kita monetos pusė yra kūnas ir judesys. Jeigu mūsų protas galvoja mintis ir turi tam tikrus atsikartojimus, tam tikrus modelius, mes turim mintis, kurias pastoviai sukam galvoje, tai taip, kitoj monetos pusė yra mūsų kūnas, kuris turi savo išvaizdą, turi savo laikyseną. Ir kartu turi tuos pačius atsikartojančius judesius, kuriuos mes darom. Ir iš tiesų, o emocijos yra toksai tarpininkas tarp kūno ir proto. Nes emocija kaip ir yra kūno dalis, dėl to, kad tai yra cheminis procesas, biocheminis procesas, bet kartu jis turi labai tamprų ryšį ir su mūsų protu, su mūsų mintimis.
man patinka matyti žmogų kaip visumą. Ir tada man turi prasmės ir man toks vaizdas paaiškina, kodėl žmonės laisvai pašokę valandą su puse jaučiasi tokie šviesų savo galvoje. Dėl to, kad ta pati sąmonė, kuri reiškiasi per protą, lygiai taip pat reiškiasi per kūną. Ir jeigu mums kartais yra sunku galvoti naujas mintis, tai kartais gali būti lengviau daryti naujus judesius. Dėl to, kad tai yra truputį kita sfera, truputį yra lengviau, jeigu nebijai, jeigu leidi sau padaryti pozą, kurioje šiandien dar nebuvai. Arba, ir mes kartais praktikuojame tą šokio erdvėje, padaryk judesį, kurio niekada gyvenime nedarei. Arba padaryk judesį, kuris tau yra labai neįprastas. Ir tos neįprastos pozos, neįprasti judesiai per aną monetos pusę paveikia tavo protą, kad tu pradedi galvoti kitas mintis. Tiesiog truputį atsilaisvina tas įsikibimas į tai, kas aš esu, kas man yra svarbu, į tą įsivaizdavimą savęs. Ir protas pradeda įsileisti naujus kūrybingus požiūrius į savo gyvenimą. Dabar klausant tavęs, galvoju, juk iš tiesų mes dažnai, jeigu norim kažką savo gyvenime pakeisti, mes bandom sugalvoti, kas tai galėtų būti ir būtinai kaip tą padaryti. Žodžiu, viskas turi būti sukontroliuota. O štai tu siūlai visai kitokį būdą, ar ne, pažvelgti į tai. Tiesiog padaryti judesį. Nori pokyčio, padaryk pirmiausia judesį, kitokį judesį. Bet kartu aš galvoju, kiek galima leistis į tai, kiek tai turi būti komfortabilu, o kiek reikia truputėlį išstumti save iš to komforto zonos. Nes galim daryti judesį ir sakyti, va čia aš dar galiu va šitokį judesį padaryti. Kiek reikia? Čia yra tos saugumo ribos. Saugumo, kartais sveiko proto ribos. Mano pasiūlymas galbūt būtų, mes dauguma žmonių yra šokę vieni namuose, kai niekas nemato. Nes ten paprastai jaučiamės saugus daryti bet ką, ko norėtųsi daryti. Ir vis tik, jeigu būsime nuoširdus sau, atrasime tą ribą, kur aš gal kaip ir galėčiau, bet kažkas manyje vis dar stabdo. Nesakau, kad reikia daryti bet ką, bet nuoširdžiai savęs paklausus, tikrai galima atrasti tas vietas ties paribiais savo asmenybės, kur galbūt galima pasmalsauti, kur galima saugiai pasmalsauti. Ir tai vėlgi reikalauja drąsos, bet paprastai dovanoja labai didelės dovanas. Jeigu ir tai gali būti nuo paprasčiausių dalykų, iš tiesų, kai tu sakei, kad žmonės norintis keisti bando sugalvoti, kartais žmonės, kurie nori keisti savo gyvenimą, spontaniškai nusprendžia, pavyzdžiui, išvažiuoti į kitą pasaulio kraštą, kur nebėra nieko, kas yra įprasta. Tai yra vienas iš būdų taip įvairiapusiškai save sukrėsti, atimti viską, ką aš žinau iš savęs ir iš naujo kurti. Tai čia yra toks ekstremalus būdas, kraštutinis. Ir kartu tai galima daryti vat, namuose. Padaryti, jeigu užstrigai, mano mokytoja viena sakė, jeigu jaučiatės užstrigę ir nebežinote, ką daryti, padarykit kulversti. Padarai kulversti, viskas apsiverčia aukštyn kojom ir galbūt tada ateis naujos mintis. Taip, arba jeigu sėdi prie stalo ir niekaip negali išspręsti užduoties, galbūt atsigulk, tavo kūnas kitoj pozicijoje pradės kitaip galvoti. Kaip tik va, esu pasirašęs tokį, man atrodo, labai protingą sakinį, paskaitysiu, nes mintinai vis užmetu akį ir nepavyksta atsiminti, kad atpalaiduotas kūnas ir protas sustiprina žmogą, ar ne? Ir vat kažkaip man rezonuoja apie tai, kad tu šneki, kad vis tik truputėlį už viso to pokalbio va šiandien, aš jaučiu tokį, kad tavo kvietimą į truputėlį atsipalaidavimą. Truputėlį viską darimą paprasčiau.
įsiklausant ramiau, sąmoningiau. Ir vienas iš tų pratimų, ar ne, jau paminėjai, gali būti kūlverstis. Taip. Kokie dar gali būti mums, mūsų pačių pagalba sau, atsipalaiduoti? Mm-hmm. Ir veikti tada, ar ne, jau judėti toliau iš tos tokios ramybės platformos, o ne iš streso platformos. Mm-hmm. Ar yra dar kažkoks būdas, kaip galima, na, tiesiog išmušti save iš įprastinių vėžių? Kiekvienam atsikartojimui, paternui nutraukti labai padeda tiesiog padaryti ką nors netikėto. Pavyzdžiui, suploti rankomis. Galima suploti rankomis, galima atsistoti apsisukti, galima mesti ką nors į orą. Bet kas, aš net negaliu pasakyti, nes tai turi būti labai netikėta. Tai kiekviena situacija, kuri kaip ir jau yra užstrigusi, galima tarsi kaip muilo burbulas susprogdinti, padarius kažką netikėtą. Tai gali būti bet kas. Ir, žinoma, fizinis veiksmas visada padeda. Mes šiandien kalbam apie visą tai, kas yra, na, spontaniška. Ką kūnas pats turi išreikšti, judesiu, ar ne? Bet ir kiek aš girdžiu, ir tavo kvietimas yra šokti tarsi laisvai. O kaip yra su judėjimu, kuris yra labai surežisuotas? Labai sustyguotas, ar ne? Juk daugybė žmonių eina ir žino, kokį pratimą reikia daryti, kaip tiksliai jį daryti, arba kokius šokio judesius atlikti viename ar kitoje, ar ne, šokio srityje. Ar tai taip pat gali būti priskiriama tai terapiniai judesio naudai, judesio pusiai, ar čia jau yra kas kita? Ar čia jau nepadeda, žinot, išsimušti iš tos įprastinės? Struktūruotas šokis taip pat yra naudojamas šokio terapijoje. Žinau, kad labai stipriai naudojamas tango. Aš pati šokio terapiją atėjau per lindihopo šokius. Ir vis tik šitose šokiuose, kurie yra naudojami šokio terapijos metoduose, juose vis tiek yra labai daug laisvės ir improvizacijos ir erdvės saviraiškai. Struktūra šokyje padeda apibrėžti ir įforminti kažką, ko mums reikia. Ir jeigu kalbėsim apie jogą, tai galbūt yra toks protėvių patarimas, ką turi daryti kiekvieną dieną, kad tavo kūnas jaustųsi gerai. Ir vis tik gali atrasti tai, ko tau asmeniškai labiausiai kūnui reikia. Ir kartais gali atrasti judesius ar pratimus, kurie tave gydo, arba kurie lengvina tau. Kartais gydo yra per ašaras. Kartais tu darai judesį ir nesupranti, kodėl ašaros byra, bet tu jauti, kad tau yra vis geriau ir geriau. Tai yra tavo judesys. Tai yra judesys, kurio tau šiandien reikia. Tai, žinoma, ne vien turi būti laisvė ir neapčiuopiama tėkmė ir neaiškumas judesyje, jeigu tik tai gauni tuos žodžius, kažkokią maldą iš kūno, tai kartok ją. Tegul nei tave gydo. O, oh, wow. Čia galėčiau baigti, bet negaliu, nes smalsumas mane veda toliau. Aš dar būtinai tęsiu, nes tai, kas netilps jau ar ne mūsų radio formatu, žmonės galės užsukti ir peržiūrėti internete. Tegu. Pažiūrėsim, gerai. Kiek kokių smalsuolių atsiras. Visą tai, ką kalbė ir ne dabar, kad judesys atspindi mūsų mąstymo ir tam tikras jausminės, ar ne, struktūras. Tad kaip žmogui, kuris kiekvienas yra skirtingas mąstymo ir jausmų, ar ne, ir skirtinga struktūra, atsirinkti savo judėjimo erdvę, savo judėjimo galimybę, savo judesį. Kaip jį atrasti, kaip jį pajausti, sau tinkamiausia judėjimo būdą, būtent sau. Nes tikrai populiarus girlindy hopas, populiarus kiti dalykai ir žmonės masiškai ten eina. O kaip suprasti, ar čia tikrai yra mano? Žmonės žino. Kūnas žino, kūnas pats pasako. Kartais negali paaiškinti, kodėl, bet tiesiog nori sugrįžti į tą šokių pamoką. Kartais nežinai, kodėl, bet
bet turi nueiti į, būtent į tą vietą, būtent į tą parką, būtent į tą vakarėlį. Mus veda nuolat nuojauta. Kiekvienas žmogus turi nuojautą. Tik ne kiekvienas žmogus yra išlavinęs savo dialogą su kūnu. Ne kiekvienas žmogus gerai atpažįsta tą savo vidinį balsą. Bet tai yra bene giliausia išmintis, į kurią galime atsiremti. Bet norint įvaldyti kūną, ar ne, na, jį su juo susidraugauti, jį tikrai perprasti, prisijaukinti, ar ne, kaip paradoksaliai skamba, prisijaukinti savo kūną. Mhm. Ir vis tik taip yra. Mhm. Šiuolaikiniam pasaulyje, taip. Reikia nemažai laiko. Mhm. O, pavyzdžiui, atėjus kartą ar du kartus pamandžius, galima ir nusivilti. Kaip ir kur savyje rasti, jeigu tęsti toliau ir galbūt kiek reikia laiko? Ar čia yra kažkokios ribos po vienos ar dviejų sėmimų, jau turi būti, ar ne viskas gerai, jau turi suprasti, turi suvokti? Ar čia kiekvienam asmeniškai? Kaip galima žmonėms padėti, na, nenusivilti po kelių bandymų netgi? Kaip ir minėjau, ne visada tai yra žemogių pievelė, tas susitikimas su savim. Ir kartais žmonės išgąsdina, kartais žmonės sustabdo. Kartais sustabdo negi tas vidinis kontrolierius. Ir vėlgi, kadangi tai yra tokia švelni terapija, jeigu tikrai atrodo, kad netinka, jeigu tikrai atrodo, kad nelaikas, tada galbūt ir nėra laikas. Bet aš vis turiu tokį vat, šventą įsitikinimą, kad žmogus giliai širdyje, kad ir labai labai silpna, bet turi savo tą nuoširdų balsą, kuris sako, ar reikia sugrįžti, ar nereikia. Kartais vidinis balsas sako, kad nereikia sugrįžti ir vis tik žinai, kad jisai meluoja. Ir į šokio erdvę kartais žmonėm būna labai sunku ateiti, jie sako, ir taip labai pavargau, ir artėja tas jau metas, kada reikės išeiti, ir man vis sunkiau darasi. Ir aš tada vis tik nusprendžiau ateiti, ir paprastai žmonės nepasigailė. Nesugirdėjusi, kad sakytų, vat atėjau ir gailiuosi, kad atėjau, geriau jau būčiau nėjęs, geriau būčiau pamiegojęs. Ir tai vis tik yra mūsų vidinis nuoširdus, pats nuoširdžiausias tas balsas, nes kartais, kai mūsų traukia ir į kitą pusę, mes galim atskirti, kad tai nėra tiesa. Tai. Norisi pauzę. Norisi pauzę šitame pokalbėje, bet mes jau greitai privalėsim jį baigti ir aš dar turiu vieną tokią citatą iš jūsų kolegės, taip pat kūno psichoterapeutės Rasos Birėtos, jinai prieš keletą metų svečiavosi šioje laidoje. Ir jeigu neklystu, tai yra jos žodžiai ir jinai rašė. Jeigu aš būčiau gėlė, kokia būčiau? Kur aukčiau, žydėčiau, ko norėčiau? Jeigu aš būčiau muzika, kokias melodijas skambinčiau? Kaip skambėčiau? Ir jeigu aš būčiau šokis, kaip judėčiau? Ką savo šokiu kalbėčiau? Jeigu aš būčiau savimi, kaip būčiau? Kaip esat jūs, Kamilė? Ir kaip būtų galima tęsti? Juk kasdien, čia apie tai, ką mes kalbam, ar ne? Taip. Kasdien vis kitaip. Šitie žodžiai labai tokie įvairiaspalviai. Jie per skirtingus kanalus mus pasiekia, per gėlės, vaizdai, kvapai, per muziką, garsai ir iš tiesų visą tai mes esam. Mes turim visus tuos skirtingus saviraiškos būdus, kuriuos ne visada naudojam. Ir daugiausia tų visų spalvų galima pajausti. Mane gal nuneša į darbo su kūnu patirtį, kurio dar kol kas neminėjau, bet tai yra tokia didelė sritis kūno psichologijos. Tai darbo su kūnu arba body workas.
Tai yra toks, jisai iš tiesų iš išorės atrodo kaip masažas, iš vidaus jaučiasi kaip meditacija, o yra visai va toks naujas patyrimas, bodyworkas arba darbas su kūnu. Jo tikslas yra kūno sąmoningumas ir tai yra labai prabangus būdas susipažinti su savo kūnu. Leisti savo kūnui prabilti visais tais skirtingais vaizdiniais, visais tais skirtingais garsais, per skirtingas kūno sistemas. Kas yra, mes pradėjom nuo somatikos, nuo to, kas yra, ką reiškia pajausti savo kūną, tai būtent darbas su kūnu, bodyworkas yra labai konkretus metodas, kuris žmogų per prisilietimą sugrąžina į kūną, į tam tikras kūno sistemas ir leidžia patirti save, pažinti save, atrasti, kokia aš esu gėlė, kokia aš esu muzika, koks aš esu judesys. Ir įspūdingiausia ir turtingiausia, kad tu iš tiesų gali visą tai atrasti savyje, gali atrasti, kokia esi gėlė, kokia esi muzika, koks esi judesys, kokia esi, kokios oro sąlygos šiandien tu esi, koks viduje tavo oras. Ir tai kartais duoda palaikymo dalykuose, kurios darai kiekvieną dieną. Kartais duoda iššūkį, kartais duoda signalą, kad kažką reikia keisti. Kartais leidžia tiesiog būti palaimui. Ačiū labai. Ačiū labai ir aš turiu surasti jėgų dabar savo kūne. Kažkaip pabaigti šitą pokalbį. Mm-hmm. Ir aš noriu tik pasidžiaugti, kad Žinių radijoje svečiuojasi tokie žmonės, kad nori įsitęsti ir tęsti pokalbį ir iki begalybės. Ačiū labai. Aš iš tiesų norėčiau, kad tai būtų tik tai pokalbio pradžia. Aš labai noriu pakviesti visus tos žmonės, kuriems viduj kažkas suvirpėjo, klausant šito mūsų pokalbio, susisiekti. Aš esu Kamilė Pundziūtė, mane galima rasti Facebook'e. Ir lauk dabar. Dabar. Stiprybės įsijungiant Facebook'ą. Ačiū labai, turime užleisti mūsų studiją tiesioginiam eteriui. Aš brangiam klausytojams primenu, jog šį kartą mes šnekėjome su kūno ir judesio psichologe, sąmoningo judėjimo praktike Kamilė Pundziūtė. Prie mikrofono buvau aš, Neringa Prasauskienė, dėkoju visiems klausiusiems, likite sveiki. Beje, primenu, jog visą mūsų pokalbį jums patogiu metu galėsite perklausyti Žinių radijo internetiniame archyve adresu žiniuradijas.lt. Jūs klausotės Žinių radijo.